kartais mums atrodo, tai yra apie erkių platinamas ligas ir kaip nuo jų apsisaugoti. Na, mano pašnekovas šiandien yra Vilniaus universiteto ligoninės Santariškių klinikų infekcinių ligų centro gydytojas, profesorius Arvydas Ambrozaitis. Labadiena, profesoriu. Labadiena. Tai ko ne kasmet, profesoriu, girdime, ar ne, kad sergamumo erkių platinamis lygomis mastas didėja. Tai kurioje vietoje yra Lietuva, ar vis dar esame trejai tokie šalių, kuriuose, kaip sakant, erkiam labai patinka? Na, iš tikrųjų, mes, mūsų kraštas, taip pat ir Baltijos regionas yra ta vieta, kur tikrai daugiausiai registruojama erkinių zoonozių, tai ir Laimo ligos, ir erkinio encefalito. Didžiausias sergamumas buvo registruotas praeitais metais, 17 metais, tai beveik 3000 atvejų Laimo ligos ir daugiau kaip 600 atvejų, 633 atvejų erkinio encefalito. Čia mes kalbame apie tai naujus atvejus. Mes čia kalbame apie naujus atvejus. Ir šie atvejai buvo registruoti 2016 metais. 17 metais buvo šiek tiek, praeitais metais šiek tiek buvo sumažėjimas, nežymus sumažėjimas, bet mes vis tiek išliekam vieną iš pirmaujančių šalių, jeigu kalbėt apie Europą. Ir jeigu dabar kalbėsim apie erkinį encefalitą, tai yra 16 atvejų 100 tūkstančių gyventojų yra registruojama. O 16 metais buvo registruota net 22 atvejai, ligos atvejų, naujų atvejų 100 tūkstančių gyventojų. Tai iš tiesų yra labai labai dideli skaičiai ir kartu su Slovenija, Estija ir Latvija mes užimam pirmaujančias pozicijas Europoje. Tai kadangi visom ar ne ligom yra labai svarbi prevencija, tai pakalbėkime apie tas prevencinės priemonės. Yra labai daug informacijos ar ne žiniasklaidoje, visi grežiasi į natūrales priemonės, grežiasi į gamtą, tai ar nuo erkių siūlomi įvairūs kvapai, augalų hidrolatai, na, ar jie yra veiksmingi ir ką jūs kaip medikas galite pasakyti, na, kaipgi apsisaugoti, kaip užkirsti kelią šitų ligų plitimui? Na, be abejo, reikėtų rečiau lankytis mišrių lapuočių miškuose, palaukėse, ten, kur yra nenupjauta žolė. Tačiau mes puikiai suprantam, kad visiek gamta mus traukia ir neišvengiamai mes norim būti gamtoje. Bet čia reikėtų pažymėti, kad šiais laikais užsikrėsti erkinėmis zoonozėmis galima ne tik miške, bet galima ir parke. Tiesiog miesto teritorijoje galima, net savo kolektyviniam sode ir taip toliau. Tai ką mes patartumėm? Na, dėvėti šviesius drabužius. Taip, arba tiesiog kelnes ilgomis klešnėmis ar marškinius ilgom rankovėm, bet jeigu karšta diena, tas, aišku, nėra labai praktiška. Na, kas 2 valandas apsižiūrėti ir nurinkti nuo kūno, jeigu mes randame vieną kitą erkę. Taip pat naudoti sintetinės arba natūralias erkės atbaidančias priemonės, tai vadinamus repelentus. Tai čia kaip repelentai citrusiniai galėtų būti pakalnutės, kedro aliejus, arbatmedžio aliejus, na ir įvairios kitos medžiagos. Tačiau vaistinėse mes galim įsigyti ir tam tikrų cheminių medžiagų ir, sakysime, yra autanas, nebloga medžiaga, benz 100, tai yra dietiltoluamidas, kuris veikia 6-8 valandas, jį galima purkšti aerozolis toks yra ir galima apipurkšti į rodą ir drabužius ir jisai veikia 6-8 valandas, atbaido. Na, bet aišku, geriausia, jeigu kalbant dabar apie erkinį encefalitą, tai be abejo, pati patikimiausia priemonė tai būtų skiepai. Tai ar iš tiesų kaip yra su tais skiepais? Labai daug mitų šiuo metu, ar ne, vyrauja vienas iš jų, nežinau, o galbūt kaip tik paneigsite, kad mažų vaikų tarsi nereikėtų kaip ir skiepyti nuo tokios lygos kaip erkinio encefalito, ar ne, nes tarsi kalbama, kad ne visai veiksminga. Tai kaip čia yra? Kas turėtų skiepytis? Galbūt yra indikacijų, kada nereikėtų to daryti? Na, paimkim Lietuvą. Mes va,
turim tokius skaičius kaip 22, 19, 100 tūkstančių gyventojų. Ir prisiminkim, ką teigia Pasaulio sveikatos organizacija. Tai Pasaulio sveikatos organizacija sako, jeigu sergamumas yra daugiau kaip 5 atvejai 100 tūkstančių gyventojų, tai visa populiacija, visi gyventojai turėtų būti skiepijami nuo šios lygos, kadangi tai jau yra didelio endemiškumo zona. Tai kalbant apie vaikus, tai čia reikėtų pažymėti, kad vaikai iki 7 metų dažniausiai serga vasaros gripu. Tai vadinamas ta lengviausia erkinio encefalito forma, kai faktiškai dar virusas nespėja nukeliauti į smegenis ir pasireiškia kaip gripas vasaros metu, kuris lyga savaime baigėsi pasveikimu. Jokių liekamųjų reiškinių nėra, gydymo nereikia, tai yra lengva forma, tai iš tiesų yra tokie atvejai užfiksuojami vaikų tarpe. Na, iš principo galima skiepyti vaikus nuo metų. Iki metų nerekomenduojama skiepyti, bet nuo metų jau galima pradėti skiepyti mažesnę dozę iki 15 metų, nuo 16 metų jau suaugusių dozę. Bet, kaip minėjau, vaikai serga lengva forma, meningitinė forma, tai yra galvos smegenų dangalų uždegimas būna labai retai, tai iš tikrųjų tie skiepai, jie nėra kenksmingi. Jie ir vaikam, ir suaugusiems yra naudingi, tai jeigu vaikas pasiskiepis jaunesniam amžiui, tai tas imunitetas gali išlikti ir vyresniam amžiui. Bet apskritai, aišku, mūsų pagrindinis akcentas tai yra suaugę žmonės. Na ir neparaginau iš tiesų skaitytojų, žiūrovų rašyti klausimų. Tai visą pusvalandį, kol kalbėsime su profesoriumi, jūs galite užduoti klausimus, kuriuos aš perduosiu ir mes pabandysime juos aptarti. Tai vieną dabar klausimą ir turime, ar tiesa, kad kai kurie žmonės turi imunitetą erkiniam encefalitui, patys to nežinodami, ir ar tai įmanoma nustatyti testu? Taip, tai įmanoma. Reikėtų atlikti kraujo serologinį tyrimą ir tiesiog nustatyti antikūnius prieš erkinio encefalito virusą imunoglobulino G klasės, kurie rodo, kad žmogus buvo susidūręs savo gyvenime su erkinio encefalito virusu, gal persirgo, gal nepersirgo, gal tiesiog jo imuninė sistema buvo tiek stipri, kad jis sugebėjo sudoroti tą virusą, bet nežiūrint to, organizmas pagamino antikūnius, kurie gali cirkuliuoti visą gyvenimą ir apsaugoti nuo pakartotinų užsikrėtimų. Na, kaip rodo seroepidemiologiniai tyrimai Lietuvoje, tai apie 3% žmonių, netgi tie, kurie nieko neprisimena, nėra sirgę ir net neprisimena erkės įkandimo, tai jų kraujas cirkuliuoja šie erkinio encefalito antikūnai. Tai rodo, kad jie buvo susidūrę su virusu, gal sirgo, gal ne, ir jie jau turi imunitetą. Tai imunitetą, atsparumą galima įsigyti dviem būdais, arba persirgti, arba pasiskiepyti. Na, sakot, susidūrė su virusu. O tiesa ar mitas, kad tokia lyga kaip erkinis encefalitas gali būti pasigaunama, liaudiškai tariant, per karvės ar ožkos pieną? Iš tikrųjų taip. Lietuvoje, ypatingai Vilniaus regione, nuo 1 iki 6% atvejų, kurie yra registruojami, dažniausiai užsikrėtimo būdas yra per nevirintą karvių ožkų pieną. Tai per metus registruojama apie 10 atvejų tokių. Ir būna dažnai grupiniai protrūkiai, kai šeima, sakysim, laiko ten ošką, ir geria ožkos pieną, kuris laikomas labai sveiku, nes daug baltymo, daug riebalų. Bet nepasterizuota būtent. Bet nepasterizuota, kadangi laikoma, kad šviežias yra skanesnis, negu naudingesnis, negu pasterizuotas. Tai pasterizavimo metu be abejo būtų sunaikinta tas virusas. Bet jeigu jis geriamas tai šviežias, nepasterizuotas, tai gali apsikrėsti visą šeimą ir daug žmonių. Ir labai įdomu, kad ligos sunkumas būna žymiai labiau išreikštas. Sunkesnės formos yra registruojamos apsikrėtus. Matyt, didesnė viruso dozė patenka su pienu, negu per erkės įkandimą. Dar vieną turime klausimą. Jeigu 2 metų vaikas buvo paskiepytas vieną kartą, o paskui netliktas pakartotinis vakcinavimas po mėnesio,
Tai kiek dabar kartų mamai reikėtų skiepyti savo vaiką, ar reikėtų kartoti iš naujo tą skiepijimą? Ne, karto tikrai nereikia iš naujo. Jeigu praėjo tik tai mėnuo, nes mes rekomenduojam antrą dozę praėjus mėnesį po pirmos, bet jeigu praėjo šiek tiek daugiau, tai tikrai galima drąsiai skiepyti antrą dozę ir laukti tikrai imuniteto, kuris tikrai turėtų pakankamai būti efektyvus. Na, o ar yra atvejų, kai skiepai, na, netinkami, negali žmogus skiepytis? Na, vienintelis atvejis, kai negalima skiepytis, tai būtų karščiavimas, kokia tai liga. Jeigu yra aukšta temperatūra, žmogus karščiuoja, peršalės ar kokia kita liga serga, tai reikėtų palaukti, kol jisai pasveiks. Arba yra tiesiog jautrumas vakcinos sudėdamosiam dalims. Tačiau, na, praktiškai mes tokių atvejų, na, ir neregistruojam. Vakcina pati yra labai efektyvi, ji sukuria imunitetą 97-98% skiepytų. Ir jinai nėra reaktogeniška, tai yra paskiepijus labai mažai būna kokių tai vietinių ar sisteminių nepageidavimų reiškinių, yra labai neblogai toleruojama. Ir dar vieną klausimą turime gerbiamos Agnės. Ar maitinanti mama kūdikį gali skiepytis? Ar taip, tai yra saugu? Taip, tai yra saugu. Taip, taip. Vakcina yra tikrai neįrodyta, kad vakcinos poveikis būtų, sakysim, koks tai neigiamas poveikis kūdikiui, žindančios moters, kad galėtų perduoti vaikui. Tikrai nėra įrodyta. Dabar kalbant apie pačias erkes, ar ne? Tai ar ligas platina tik tai suaugusios erkes, galbūt yra periodai, kada suaktyvėja, kada labiau saugotis reikia. Na, va, pavyzdžiui, dabar, ar ne, vasaros pradžia, tai aktyvios tos erkes turbūt. O kada baigėsi tas aktyvumo periodas? Yra du aktyvumo pikai. Tai yra gegužės birželio mėnuo, kaip tik dabar mes esam tame periode. Ir antras periodas, tai rugpjūčio pabaiga ir rugsėjo pradžia, kai erkiam reikia tiesiog maisto, jom reikia pasimaitinti. Tai jos maitinasi žinduolių krauju, o žmogus čia papuola labai atsitiktinai, tiesiog jos, aišku, nieko neprašalė pasimaitinti ir žmogaus krauju, jeigu jisai pasitaiko šalia. Erkių ciklas trunka nuo 2-4 metų. Patelė padeda 1000 kiaušinių. Iš ten tiesiog išsirita lervos, kurios yra nepavojingos, nes jos yra tokios mažos ir jos neturi tų tiesiog įrankių, organų, kuriais galėtų pradurti odą, jos nesugeba pradurti odos. Po to jos po eilinio pasimaitinimo vystosi į nimfą. Nimfa jau pilnai gali pradurti odą ir gali užkrėsti. Tačiau nimfa yra tuo ypatinga, kad žmogus plika akimi jos nemato. Taip kad mes net negalim pasakyti, ar jinai įsisegė, ar jinai kando, ar jinai prisisirbė. Ir po to, sekantis etapas, tai jau būtų suaugusi erkė. Dar vieną klausimą turim grįžtant prie skiepų, kadangi žmonėm labai aktuali, ar ne, šita tema. Ar gali būti nuo skiepo tas šalutinis poveikis? Jūs sakėt, na, kad kaip ir nefiksuojat, bet kokie jie būna, tarkim? Na, nepageidavimos reakcijos ar šalutiniai reiškiniai būna tokie, kaip ir prie visų skiepų. Dažniausiai tai būna skausmingumas skiepo sušvirkštimo vietoje. Jis gali laikytis, na, iki 3 dienų. Gali būti paraudimas, šiek tiek patinimas gali būti, sukietėjimas toje vietoje. Labai retai būna karščiavimas, bet jis trumpalaikis. Silpnumas gali būti. Mėguistumas gali atsirasti. Todėl rekomenduojama skiepyti antroje dienos pusėje prieš einant miegoti. Na, bet absoliučiai daugumai jokių reiškinių mes nefiksuojame. Tai pavieniai atvejai. Tai kalbant apie laiką antrą dienos pusę, o laikas turbūt prieš gegužės mėnesį, ar ne, arba artėjant rudenį? Matot, geriausia yra skiepytis prieš sezoną. O erkinių zoonozių, erkių sukeliamų ligų sezonas prasideda kovo pradžioj, kovo vidury ir baigiasi lapkričio vidury, lapkričio pabaigoj. Tai aišku, vėlai. Taip, idealiausia būtų pradėti skiepytis jau žiemos mėnesiais. Kadangi imunitetas susidaro
po 2 savaičių po antrosios dozės. Tai būtų po 6 savaičių pradėjus skiepyti. Tačiau čia reikėtų labai dar atsiminti dar vieną tokį labai svarbų momentą, kad geriau vėliau negu niekad. Jeigu mes nespėjom žiemą prieš sezoną pasiskiepyti, tai geriau dabar pasiskiepyti ir netidėliot kitiem metam. Nes po 6 savaičių, po 1 dozės, arba praėjus 2 savaitėm po 2 dozės, 2 dozė ir po 1 mėnesio, mes jau įgysim pilnavertį imunitetą, atsparumą šiai lygai erkiniam encefalitui. Na, daugiausia dabar kalbame, ar ne, apie erkinį encefalitą ir apskritai žmonėm turbūt yra labiausiai girdėtos žinomos lygos, tai yra erkinis encefalitas ir Laimo lyga. Tai vis dar pasitaiko aplinkoje išgirst, kad na, žmonės ne visai skiria, kuri lyga yra kuri ir na, dabar jau turbūt akcentavom visiems, kad tik nuo erkinio encefalito ar ne yra skiepai. Kaip Laimo lygos atveju, kuo jinai skiriasi, koks jos gydymas? Na, visų pirma, skiriasi sukėlėjas. Jeigu erkinį encefalitą sukelia virusas, tai yra 3 potipiai, o Laimo lyga sukelia borelija, tokios pailgos formos spirochetą ar tiesiog bakteriją. Ir užsikrėtimo būdas šiek tiek skiriasi. Jeigu erkinio encefalito virusas patenka į žmogaus kraują iš karto po įsisegimo, po įkandimo, per seilių liaukas, tuo tarpu Laimo lygos sukėlėjų, tam, kad užsikrėsti Laimo lygos sukėlėjų, reikia įsisiurbimo, įsisegimo nuo 1 iki 2 parų, tam, kad tas realizuotųsi. Nepastebėta turėtų jinai būti. Taip, neturėtų siurbti nemažiau kaip 1-2 paras, tam, kad tas sukėlėjas borelija patektų į kraują ir užkrėstų žmogų. Tai yra, užsikrėtimas yra žymiai sudėtingesnis. Ir apie 15% erkių yra užsikrėtusios borelijomis ir apie 1% erkių yra užsikrėtusios erkinio encefalito virusų. Toliau kitas skirtumas – Laimo lyga yra sisteminė lyga. Yra tiesiog iš pradžių tas sukėlėjas dauginasi odoje, atsiranda tokia migruojanti odos raudonė. Ir jeigu mes nepaskiriam gydymo, tai tuomet jin patenka į kraują ir nukeliauja į įvairius organus ir gali į nugaros smegenis, dažniausiai patenka į galvos smegenis, taip pat į juosmens sritį, į sąnarius gali, į širdį patekti ir priklausomai nuo to gali sukelti įvairius lygos simptomus. Bet laimė yra gydymas. Mes turime labai efektyvius antibiotikus, doksiciklinas, jeigu odos raudonės gydymui, pirmoji stadijoje, ankstyva lokalizuota stadija, tai vat, kai dar sukėlėjas dauginasi odoje, tai jeigu paskyrus doksicikliną 10-14 dienų, tai mes visiškai galim išgydyti ir tada sukėlėjas nepateks į kraują. Jeigu mes nepastebėjome tos raudonės, ar jos visai nebuvo ir sukėlėjas pateko iš karto į kraują, ir jau, sakysim, išsivystė neuroboreliozė, nervų sistemos Laimo lyga, boreliozė. Tuomet mes skiriam į veną gydymą 28 dienas cefalosporinus, ceftriaksoną, 3-os kartos cefalosporinus, pavyzdžiui, ceftriaksoną. Tai toks gydymas irgi pakankamai efektyvus, tik tai gal šiek tiek mažesnis negu pirmoji stadijoje, bet tai yra iš ties lyga yra pagydoma. Pagydoma 100%. Na, 100% medicinoje ne visada būna, bet galima sakyti, kad 98-99%. Tuo tarpu, jeigu kalbėsim apie erkinį encefalitą, tai gydymo mes neturim. Kol kas mes neturim jokio antivirusinio vaisto, kuris galėtų sunaikinti šitą virusą. Tai yra tik prevencija, kaip sakai. Tai yra tik prevencija. Na, jeigu jau žmogus suserga ir patenka į ligoninę, tai yra simptominis gydymas. Pagal simptomus, gyvybinių funkcijų palaikymas, detoksikacija. Tačiau čia jau kaip loterija. Labai priklauso nuo pačio žmogaus organizmo. Amžius turi įtakos, kuo vyresnis amžius, sunkesnė forma, sunkesnė eiga. Ir taip pat gretutinės lygos. Jeigu pas jį yra kokie onkologiniai susirgymai, ar imunodeficitinės būklės, ar imunitetas yra jau ne tas, ar diabetas, ar kitos lygos. Be abejo, toks fonas yra nepalankus erkinio encefalito prognozijai. Ir kaip tik ponė Lidija klausė, praėjusį rudenį persirgo erkinio encefalitu, tai jinai klausė, kuriam laikui įgyjo imunitetą? Na, šiuolaikinis mokslas leidžia teikti, kad visam gyvenimui likusiam.
Tai sveikinam pakalbėti. Bent jau iš šitos pusės. Čia kaip loterija. Jeigu lengvai persirgai, tai nereikia skiepytis. Tai kalbant ar ne, apkalbėjome šitas dvi ligas, bet kiek aš žinau, tų ligų, kurias erkės kaip ir platina, yra šiek tiek daugiau, tik galbūt na, ne visos jos mums yra žinomos. Tai ar jos yra visos pavojingos žmogui ir ar yra atvejų fiksuota Lietuvoje? Na, yra dar anaplazmozė, kurią sukelia rikecijos. Tai jinai pasireiškia tokia irgi vasaros gripu, raumenų skausmas, karščiavimas, galvos skausmas. Ir gydymas yra efektingas, taip pat galima paskirti doksicikliną, jisai tikrai efektingai veikia. Ir na, dažniausiai galima užsikrėsti per šunis. Taip, ir tų lygos atvejų yra labai nedaug. Jie dažniausiai gana sudėtinga jos diagnozuoti, ne visuomet pavyksta. Ir dažniausiai ligoniai pasveiksta be gydymo. Ir jie yra vienas iš pirmųjų atvejų, buvo diagnozuotas 2001 metais. Kita lyga yra babeziozė. Tai šiek tiek primena maliariją. Ir čia yra šaltinis šitos lygos yra pelės, žiurkės. Na ir apie 3% erkių yra užsikrėtusios babezijomis, tai yra pirmonis sukėlėjas. Na ir užsikrėtus taip pat būna vasaros gripas, tačiau šiek tiek būklė sunkesnė, gali gelta atsirasti, gali maža kraujystė arba hemolytinė anemija gali atsirasti. Na šiek tiek primena tas viskas maliarija. Taip. Ir gydymui yra naudojami irgi taip pat pakankamai efektyvūs vaistai, tokie kaip, pavyzdžiui, klindamicinas. Na ir žiniasklaidoje lygiai taip pat yra labai daug informacijos apie tai, kaip reikėtų pašalinti tą vadinamą įsisegusią ar ne erkę. Yra įvairių patarimų, nuo patepimo aliejumi iki išsukimo iš odos. Kaip medikas, pasakykite, kuris tas būdas yra teisingiausias atsikratyti tuo parazitu. Na, visų pirma, reikėtų stengtis, kaip galima greičiau pašalinti tą erkę ir nebūtinai reikia vežti į ligoninę, tai geriau anksčiau ne visiškai kvalifikuotai padaryti, negu ilgai laukti ir vežti kažkur toli, kur padarytų idealiai labai kvalifikuotai. Kadangi kiekvieną minutę, kiekvienas pusvalandis yra labai svarbus užsikrėtimo atveju, kuo ilgiau jinai bus įsisegusi, tuo didesnį šansą, kad jinai tiesiog užkrės organizmą. Tai čia labai tiktų, sakysim, pincetas, ypač antakių pincetas, jis nedidelis yra. Galima naudoti taip pat kilpelę iš siūlų, volą galima panaudoti. Ir kaip galima arčiau, jeigu pinceto, kalbant apie pincetą, reikėtų kaip galima arčiau odos suimti ir staigių judesių patraukti save, arba kai kurie netgi šiek tiek pasuka į šonus sukamosius judesius padaro, bet vis tiek galutiniai fazė reikėtų staigiai truktelti save ir stengtis ištraukti viską kartu su straubliuku. Jeigu tai nepavyksta ir straubliukas vis tiek lieka, prisikabinės, tai nereikėtų panikuoti, kadangi tai jau nebėra gyvo organizmo. Nes straubliukas be kūnelio, jis praktiškai jau nėra pavojingas. Ir tas straubliukas gali likti. Ir po kurio laiko žmogus tiesiog natūraliai juo atsikratis. Pasišalins ir tuomet, aišku, reikėtų dezinfekuoti, sutepti dezinfekuojančių skysčių, ten jodų ar spiritų ir tą žaizdelį gražiai sugis. O ar pačią erkę reikia nešti tyrimui? Labai klaidingai žmonės masto, kad kartais mum atveža infekcinė ligoninė stiklainėje erkė. Tai tikrai jinai mum nereikalinga ir diagnostikai visiškai neturi jokios reikšmės ir niekur siūsti jokias laboratorijas nereikia. Nes tie tyrimai, kurie atliekami su erkėmis, tai yra grinai moksliniai tyrimai. Ir dažnai erkės radimas ar neradimas, tai yra viruso radimas ar neradimas erkės organizme, labai retai koreliuojasi su faktu ar erkė esantis virusas pateko į organizmą ar nepateko. Tai yra tikrai beprasmiškas dalykas. Tai kaip sakant,
Išmest ir pamiršti. Ir pamiršti, taip. Ir reikia sekti savo būklę nuo 2 iki 4 savaičių. Stebėti, ar neprasidėjo temperatūros kilimai, ar ne? Taip, karšiavimo nėra, ar nesirado odos raudonė įkandimo vietoje, jinai plintanti yra. Tai yra ypatinga raudonė, kuri gali išplisti iki gana didelio ploto. Tai iš tikrųjų viduje, centre jinai būna bliškesnė, o kraštuose raudonesnė, tokia kaip žiedas būna, plintantis. Tai yra tiesiog labai charakteringas odos pakitimas sergant Laimo lyga, ankstyva lokalizuota forma. Tada jau diagnostika aiški, nebereikia nei kraujo tirti. Tada iškart skiriami gydymo antibiotikai. Užsiminėt kalbėdamas apie atvejus, ar ne, kad būna tokių uždelstų tų atvejų, tai ar yra ta statistika, kiek pasibaigė jau pačiu blogiausiu būdu? Kalbant apie erkinį encefalitą, na, kaip literatūros duomenys rodo, miršta nuo 0,5 iki 1% žmonių. Tai nėra jau labai dideli mirtingumo atvejai, dažni mirtingumo atvejai, tačiau užsikrėtų Sibiro arba tolimųjų rytų potipių šito viruso. O jis ir Lietuvoje juo galima užsikrėsti? Lietuvoje greičiausiai jo nėra, nes Lietuvoje nėra atliekami viruso potipių tyrimai. Mes įsitikinę, kad Lietuvoje yra vakarų tipas, kuris yra mažiau toksai piktas, mažiau pavojingas. Tai kaip sakant, aktualu tie, kurie keliauja. Tie, kurie keliauja, važiuoja į Sibirą, į tolimuosius rytus, tai jie tikrai, jiems šansas yra didesnis susirgus, persirgti sunkesnę formą. Tačiau reikėtų atsiminti, jeigu jie pasiskiepė Lietuvoje, tai tie skiepai veiksmingi yra prieš visus 3 potipius. Tai iš tikrųjų yra tokie yra pastebėjimai. Na, erkinis encefalitas ypatingas dar tuo, kad nemažai būna liekamųjų reiškinių. Kokie? 30% žmonių išsirašius iš ligoninės, iš jo po hospitalizacijos, būna visiškai pasveikę. 30% žmonių išlieka sunkus ar vidutinio sunkumo ar lengvi liekami reiškiniai nuo 1 iki 3 metų, jie ne visai dar darbingi. Ir 30% jau atsiranda liekamieji reiškiniai visą likusį gyvenimą. Būna netgi galūnių parėzės, žmogus tampa neįgalus, vežimėlėje turi praleisti, koordinacijos sutrikimai, miego sutrikimai, atminties sutrikimai, dėmesio koncentracijos sutrikimai, net emocinis dirglumas, iš tikrųjų jie tampa iš dalies invalidai, bet blogiausias atvejas, kai yra galūnių parėzės. Tai ta liga, kuri tikrai liekami reiškiniais, pasižymi labai tokiais nepalankiais. Ir nemažai ligonių mes po gydymo stacionare, ligoniniai, siunčiam dar iki 1 mėnesio reabilitacijai. Nes iš tikrųjų reabilitacija svarbu, kad atstatyti paralyžuotų raumenų tiesiog nervų darbą. Ir ta liga pradžioj pasižymi tuo, kad žmogus negali vaikščioti, svirduliuoja, koordinacijos, pusiausvyros sutrikimai, negali nueiti į tualetą, ramstosi palei sieną, sunkiai kalba, sąmonės sutrikimas gali būti, atminties praradimas, visiškas sąmyšis, nesiorientavimas, kuris yra, nepaprastai stiprus galvos skausmas, silpnumas ir iš tikrųjų yra būna sunki liga. Na, tai kaip sakant, geriau išvengti negu susirgt. Mūsų laikas kaip ir eina į pabaigą, tai paskutinis mano klausimas būtų turbūt, nuo kurio mes ir pradėjom mūsų pažinti šiandien, tai profesoriau, nulyjo lietus. Visi skuba į daržus, jau tik pradžiūvavos. Erkės nuplovė lietus ar ne? Erkės labai mėgsta lietų, labai mėgsta drėgmę. Taip kad šios dienos lietus, vakar dienos lietus labai palankus erkėms. Erkės dabar atgyjo. Todėl saugokitės, rūpinkite savo sveikatą ir tiesiog bandykim visi kartu kovoti, kad nesusirgti ir neužmirškim, kad geriausias būdas išvengti erkinio encefalito, tai yra pasiskiepyti. Ir nebūtinai prieš sezoną. Ir dabar galima. Ačiū profesoriu. Ačiū. Dėkojom visiems žiūrovams. Būkite sveiki.